toli netiksliai Torpas ir turbūt čia na, ir yra didžiausias minusas, kol kas tikrai nestabilus metikas iš toli, geras, kad jo Roso perdavimas jo gėlai, bet Nojus Mineikis, tiek iš vienos, tiek iš kitos komandos, tai čia turbūt gražiausias kol kas. Lipkevičius pameta kamuolį, pataiko kažkam į koją. O! Žygimantas Janavičius. Netrukus turėsime ir karštą interviu čia. Tai viskas savo laiku, Žygimantas Janavičius. Štai tokiu būdu. Galima sakyti, net atrodė, kad lipo į medį, bet susirado tos kontaktus, gavo pražangas. Kokį bloką, ką tik pamatėme. Labai gerai laiku atėjo į pagalbą. Wow. Tai tikrai vienas turbūt įspūdingiausių iš viso metimo. Taip. Torpas. Neranda, kam išmesti kamuolį ir paskui suranda Baslyką. Wow. Ir čia jau antrą kartą gražiausių metimų vaizdeliuose matome Danielį Baslyką, kuris atlieka tokį metimą besibaigiant atakos laikui, kurį gal labiau Šarūnui esame įpratę matyti minusą žaisdami. Kažkas įdomaus bus. Nori įsibėgėti. Prima kamuolį. Sargiūnas. Su klubu. Iki galo. Čia su klubo Valinskas, taip, o tas. Tikrai, tikras dežavų, kaip viskas panašu. Ir čia nelaimė ištiko Valinską, ne?